Zip FM. Laidoje išgirsta informacija gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiams. This is the hottie of the week. Hottie of the week. Aleluja! Štai ir grįžome atgal su savaitės karštuolė. Jūs nepatikėsit, Mildutė, atsiprašau, prisistatykit, prašau, panelė. Labas vakaras. Labas. Esu Milda. Mildutė. Kokia Milda? Valčiukaitė. Ne, bet turiu minį, kokia esi? Olimpinė. Kas? Bronzos medalininkė. Teisingai. Labai gerai. Man, mum tai esi Lietuvos olimpinė čempionė. Ir to viskas pasakyta. Na, iki čempionas dar truks. Bet tu tokia kukli, labai miela. Bet aš tau pasakysiu, tas kuklumas, čia, žinokit, skamba tik tai per radį. Mildutė atėjo, tik tai džemperį atsisegė, šast, aptemto maikė, tik tai šoko, pasiruoš šiandien kovai. Drąsė, ne? Kaip tavo nuotaika? Iš tiesų labai gerai ir labai gerai nuteikinti. Tu retai lankaisi, sakėjai, radio ir televizijo, ar ne? Kodėl? Tavo veidas labai toks fotogeniškas ir balsas radiogeniškas. Na, nežinau, bet tikrai teko dalyvauti radio laidose tik porą kartų, televizijoje irgi tik porą kartų. Bet geroji radio laidoje pirmą kartą. Taip, tikrai smagu. Taip. Mes taip turėsim šiandieną keletą užduočių, bet tuo pačiu ir norėčiau tokį lengvą intervą su taip pasidaryti, gerai? Aš manau, kad yra nemažai mergaičių, kurios žiūrėjo tave, žavėjosi ir matėte ir per žinias, kaip tu mielai ir kukliai parskridai į Lietuvą ir norėtų būti tokios kaip tu. Papasakok, kada tu pradėjai užsiminėti sporto apskritai. Ir tai buvo tavo pirmas sportas iš karto irklavimas. Kaip rimtas sportas irklavimas buvo mano pirmasis, prieš tai šiek tiek lankiau lengvą atletiką. Šokinėjau aukštį, nes mane mokyto pakvietė pamačiusi, kaip šokinėjau mokyklą. Kiek tu metų buvo? Bet 12, o atėjau irkluoti 13. Va tai, va, greitai peršokai, ne? Taip, nes tėtis pasakė, kad aukšta neužauksiu, tai gera šuolinkė aukštį nebūsiu, o irkluotojai tai gal ir galiu būti. O tėtis tavo irkluotojas yra? Taip, tėtis mano treneris buvo ir yra irkluotojas. Apskritai esu iš irkluotojų šeimynos. Tai. Gerai, čia skamba, iš irkluotojų šeimynos, klausyk. Tai jūs nojaus laivą galėtumėt pastatyti, jeigu kažkas blogas tiktų. Klausyk, o čia jis tave taip prigydė, kaip aš suprantu, ar ne? Ei, dugrelč, sport, šokinėjims, bombom čia tik tai, va, tikrom moterim yra ir klavimas. Tai buvo? Ne, jis tikrai manęs nespaudė, bet galbūt gali iširdį tikėjo, kad galėčiau pasiekti kažko. Bet dabar džiaugiesim? Taip, žinoma, džiaugios, kad tėvai mane atvedė tokį kelią, kuriame esu. Tai galėtum pasakyti tėvams ir vaikams, kurie spaudžia savo, kaip jūs, ir spaudžiamiems vaikams, kad kartais gerai yra paklusti savo tėvams ir kai jie spaudžia, visgi daryti taip, kaip jie rūpinasi, nori ir siūlo. Aš nesutinku, kad tėvai turi spausti, tėvai turi nukreipti. Jie turi būti kaklas, o vaikas pats turi būti galva. Žodžiu, tėvai turi būti treneriai. Na, galime ir taip sakyti. Milutė, turiu kelis įdomius labai blitz klausimus, kurie su taim norėčiau sužaisti. Kodėl tu taip atsidusai? Nežinau, kokie tai klausimai bus. Bet nesunkus. Į visus juos tu žinosi atsakymas. Sunkiausias šito viso dalyko esmė yra, kad reikia atsakyti žaibiškai. Tu neturi nei kiek laiko apmąstymams, gerai? Tai įsivaizduokime, jeigu aš tau užduočiau klausimą, pavyzdžiui, kokios spalvos yra pienas? Baltos. Ką geria karvės? Vandenį. Teisingai, pienas, norėjai sakyti, ne? Panašiai. Nežiūrėjau. Todėl dabar ir startuojam su 10 blitz klausimų. Are you ready? Pasakyk man. I am ready. Tikrai? Tikrai. Gerai, so here we go then. Blitz klausimai. Kur miegojai šiandien? Miegojau trakuose. Vyresnis ar jaunesnis? Vyresnis. Kiek bus 3×3? 9. Kiek tu turi medalių? Nesuskaičiuojama dabar skaičiu. Vienai ar dviese? Dviese. Kiek seime Seimo narių? 141. Tyliai ar garsiai? Garsiai. Kaip dažnai tu tai darai? Retai. Ar galėtum trise? Ne. Nėra tokio ilgumo valties. Rūpestingiausias žmogus pasaulyje? Mama. Vai. O kodėl išraudai? Labai dviprasmiški klausimai. Dviprasmiški? A tu nežinojai, ką aš iš tikrųjų klausiu?
Ne, nežinau, ką turi, kokią reikšmę jie turės. Tai praeikim tada trumpai. Kur mėgoja šiandien, sakai, Trakuose? Trakuose gyveni? Ne, Vilniuje. Ten bazė yra tiesiog jūsų treniruočių. O kada pasisideda, kada baigėsi jūs treniruotis, pavyzdžiui? Iki kiek jūs, kol užšalą vanduo, sportuojat? Šiaip sportuojam kasdien, o ir kluojam taip, kol oro sąlygos leidžia. Ar ne? Taip jis, kaip sakant, galingai varot jau. O kada pradedat? Su piršinėm vis dar? Ne, ir kluojam be piršinėm. Va taip, va. Taip, šalam rankas. Šalia. Bet nemėlinos tavo rankos, tai kaip čia apsaugai? Saugau. Bet labai gražiai susiderinus atėjo, užmes koją ant stalo, prašau. Parodiks, žiūrėkit, yra labai gražus fioletiniai bateliai blizgantis ir fioletiniai nagai. Derinant šiaip daiktis, mėgsti tą daryti? Tikrai jis labai stipriai nederinu, bet elementariai stengiasi. Bet nagų prie batų nederinu. Čia sutapimas? Taip. Vyresni ar jaunesni, sakai, vyresni? Taip. Kas vyresni? Galbūt žmonės, su kuriais bendrauju. Tau patinka vyresni žmonės, su kuriais tu bendrauji? Negaliu pasakyti patinka, bet galbūt iš jų daugiau galiu pasisemti patirties. Gerai. Kiek bus 3x3? Tu sakai 9? Kiek turi medalį nesuskaičiuojama galybė? Ir taurių ir medalių, tapsia, nedarai tos suvestinės, ar ne? Čia bronzinis pempentas. Jau pasimiršęs skaičius ir tie medaliai per kelias vietas išsimėtė, tai tikrai negaliu pasakyti, kiek jų yra. Neplanuoji kokius lydinukas, statulėlę savo tėčių, pavyzdžiui, padaryti ar savo? Kol kas ne, tikrai. Vienai ar dviese? Ką tu atsakėjai? Ir kluot vieną nemėgstu, kažkur eit vieną nemėgstu, tai pasakiau dviese. Dviese, labai gerai. Bet to bus su kuo pasikalbėti. O klausyk, kai ir kluotis, būna pykstatės dviese? Valtį ne, nes valtį ir kluom, bet ant kranto būna, kad ar ne? Aiškintis nesutarimus. Ką tu darai? Šitas būna? Klausimas. Ne, manau, treneris nukreipia tokius dalykus ir viskas būna daug aiškiau, ar ne? Kiek Seime Seimo narių 101? Labai teisingai, tyliai ar garsiai? Garsiai. Tai jeigu pykstatės, tai garsiai. Na, esu emocionali, turiu pripažinti. Ar ne? O dabar nepasakyčiau. Tokia ramutė labai atrodai. Ką dar garsiai darai? Ką dar garsiai darau? Dušė garsiai dainuoji? Kai I wanna break your heart. Kokias dainas dainuoji dušė? Nežinau, kurios tą dieną būna radijos, o tik kokiai girdėtos, ar šiaip mintysia skambu. Trise sakai negalėtum? Na, tokias valtis nėra. Iš kur tu žinai, kad nėra? Na, kas mūsų tame? Sportai yra tik tai dvi tas, kurie rukloja. Kaip dažnai tu tai darai? Koks buvo atsakymas, aš neatsimenu. Retai. O ką tu retai darai? Dabar paskutiniu metu retai rukloju. Nes labai blogas oras. Tai dabar tai vadinsim irklavimu? Gerai. Rūpestingiausias žmogus pasaulyje mama. Mama visą laiką rūpinasi tavim. Na, ne visą laiką, bet jinai manim palaiko, kada reikia. Reikėjo palaikymą? Daug palaikymą tau reikėjo? Ruošintis olimpiniam žaidimui? Taip. Labai, labai. Kiekvieną dieną. Rimtai? Taip. Kiekvieną dieną norėjai, viskas, išeinu. Buvo tokiu momentu. Varau kiną, kolas ir čipsų. Šitas buvo, ne visą laiką ant galvos. Mes toj sugrįžime Mildutė, mūsų bronzos čempionės specialistė ir be jokios abejonės šios savaitės karštuolė. Grįžtam atgal radijos studijos ZBFM 3.34 minutės po 19 valandos. Mildo, kodėl taip dairaisi žavingai? Žiūriu. Jaudinėsi galvo, nuo ko čia prasidės dabar viskas? Laukiu klausimų naujų. Nebijok, dabar žaidimas labai paprastas ir tau jisai turėtų patikti. Reikės vardinti po 3 dalykus, tai yra 5 sekundžių taisyklė. Tai vadinasi mūsų žaidimas, jisai yra labai elementarus, bet iš tikrųjų azartiškas ir smagus. Siūlau tiksliau tau neužsiblokuoti ir, žinai, nebandyti sugalvoti teisingai, užtenka 3 paprastų dalykų. Mes galim surepetuoti vieną, norim? Pavyzdžiui, išvardink 3 geltonus dalykus. Saulė, gėlė, vabalas. Bam, kaip ir teisingai. Geltonas vabalas. Gal ir būna. Kažką tu mamiluoji. Gerai, bet tu įsigilės, tu supratai. Labai viskas paprasta. Mes su Milda iš tikrųjų labai smagiai kalbėjomės dabar apie jos irklavimo dar reikalus visus. Kažkaip aš daugiau išklausinėjau, mes klausytojams nieko neleidžiam sužinoti. Tu papasakok geriau, sakyk, kaip intensyviai jūs treniruojatės. Klausyk, tavo pulsas, kai tu sportuoji, pakyla iki 108 dūžių, ar ne? Žmogus, kuris myli tiek nepakyla, klausyk taip aukštai, ar ne? Kaip tu jauties, pavyzdžiui, kaip kaip sakant, užkala tavo pulsą 108 ir daugiau? Koks jausmas tave aplanko?
Šiaip, kadangi treniruojamės kasdien, tai tas pulsas mums įprastas dalykas, bet aš atsimenu savo pirmą krosą, kuris buvo, kai man buvo 14 metų, tai buvo 6 kilometrai ir jau buvau metus ar pusantrų pasportavus intensyviai. Ir aš atsimenu, kad aš bėgu tą krosą ir man buvo taip sunku. Tau liepia greitai bėgti? Ne, man liepia tiesiog įveikti distanciją, nes tai buvo mano pirmasis gyvenime krosas. Tai aš puikiai suprantu žmonės, kurie bando pirmus kartus bėgioti arba bent kiek bėgioti ir jam būna sunku. Tai galbūt man tas pulsas dabar netrodo toks aukštas, bet aš žinau žmonės nespartuojančius, ką jam tai reiškia. Baigtų, man iš lovos išlipti užtrunka ilgai ir 120 pulsas, aš tam stakys, aš nesuprantu, kas vyksta. Klausyk, o tu nori pasakyti, kad dabar tau lengva, kai tu sportuoji, tu kūnas pripratęs yra, ar ne, ir išlaikyti tą sportinį režimą nėra taip sudėtinga. Tai nėra lengva, prasme, bet... Tu psichologiškai kaip galvo, o bėgis, o iškils. Joks. Tai sunku, bet aš prie to pripratus, bet kai būnu ilgiau nepasportavus, arba tik pradėjau, man tai buvo kur kas sunkiau. Nes mūsų Ignas kolega toks berniukas yra, jis sportuoja ir jeigu jis žino, kad jam reikia 6 km distanciją bėgti, sverkia, bet bėga, bet verkia, ašaronamas jo. Jo, bet nu, jis toksai, žinai, pas mus vyriškas vyras. Milda, dar viena užduotis, ne ką lengvesnė. Tu jau žinai, kaip jinai atrodo, kaip skamba, ar ne, dabar turime... 10 skirtingų dalykų, po 3, kuriuos tau reikia išvardinti. Taigi, išvardink man, prašau, pirmiausia, 3 geriausius dalykus tavo gyvenime. Žmonės, kurias sutikau irkluodama, savo šeimą. Čia tik tai 2 dalykai. Milda, turi 5 tik tai sekundės. Turi 5 sekundės. Ei, jau, pirmą pralošiai. 3 valčių pavadinimai. Kanoja, baidarė, laivas. Gerai. Katris koks, ne? 3 juokingiausios pavardės. Božamoj, finger, kaip kablys. Yra Božamoj pavardė? Jo, buvo, bet aišku, čia per čempionatą vieną girdėjau, buvo Monika, Božamoj, tai... Dieve, mano... Monika, o graži bent jau? Nemačiau. Tas, kur Monika, Božamoj. Ar Monika, Božamoj. Čia dar gali taip žinai, jūs, Marija, tas... gerai. 3 gražiausi Lietuvos vyrai. Saulis Ritter. Tu užsiklis ant vieno? Tokia mergina užsiklis ant vieno? Kas toksai Simonas? Kas čia per Ritteris Simonas? Kas čia toksai yra? Ir klotas. A ne? Ir nieko daugiau nesugalvau. Išsidavė, kad tik tai apie jį ir galvoji, tada man atrodo. Išsidaviau. Ar ne? Bet klausyk, o čia sutapimas, kad sportininkai myli sportininkus, ar ne? Ar tu kaip pati sportuojantį tavo sportiškas kūnas ir tau nepriimtina yra, jeigu bičas bus McDonald'o ar KFC darbuotojas? Manau tiesiog, tai nesutapimas, bet žmonės įskleidžia laiką kartu. Važiuoja stovyklas kartu ir daugiausiai matos, tol normalu, kad žmonės... Susipažįstas. Kas čia buvo stovykla, kur jūs dviesi esat tik tai? Kitus sportininkų nesutikom. Nebūna tokia stovykla. Gerai. Dar viena užduotis. Surimtėkime. 3 būdai pralinksmėti. Juoktis. Ateiti į ZPFM. Klausyti ZPFM. Ok, išsisukai. Pažiūrėjai. Čia žinai, kaip būna per filmus, ane? Kokia jūs pavardė? Antanas Zipovičius. Karštą pasidarė? Labai. Čia dėl to, kad apie Ritterį pagalvojai? Nu. 3 dalykai, kuriuos darėjai pirmą kartą. Šokų parašiutu. Nespėjau pasakyti. Pasakiai dabar. Pasakiai dabar. Gali. Jeigu tai yra taip. Šokau nuo uolų ir skridau sraigtasparnį. Nu, tarkim. Geras. O cliff divingas baisu buvo? Šiaip buvo baisoka, nes iš apačios tik sojo uolas ir reikėjo šokti ne tik tai žemyn, bet ir į priekį. Va taip. Tai adrenalino buvo. Gerai, 3 svarbiausi gero vyro bruožai. Atsakingumas, atvirumas, nuoširdumas. O aš galvos trečias skysi, atsakingumas, nuoširdumas ir mokėjimas ir kluoti. 3 dalykai, kuriuos moteris neprivalo daryti. Gaminti, valgyti, pataikauti vyrams, sportuoti. Moteris neprivalo sportuoti, o tai pati sportininkė. Ir paskutinis, 3 šalis, kurias lengviausia nugalėti. Suomija, Rusija, Latvija. Rimtai? Tai nori pasakyti, mums čia po Baltijos rytų Europų nėra lygių?
Kol kas ne. Kodėl jie neturi Trakų ežero, ar kaip čia? Turi, bet galbūt tokios geros sistemos ar trenerių neturi, kad jie neišugdo tokių gerų sportų. Geras. Pati didžioji motinėlė Rusija net nesugeba pavaryti taip kaip mes? Deja, kol kas ne. Ir Latvijai? Ragu jiems nosim, vat kaip gerai. Padarom trumpą pertrauką. Ir mes toj su Milda grįšime. Paskutinė užduotis tai laukiu. Milda, atsidusai. Sunku buvo? Nelengva. Kodėl? Bet gali daryti ir teigiamą, nepamiršime, todėl, kad mes turime nuostabią sportininkę šiandieną ir dalinasi su mumis savo patirtimi, o taip pat mes vat šnekučiuojamės. Milda, ar tu sakėjai labai jaudinaisi ateidinėdama į radiją, ar ne? To, nes tau, kaip aš suprantu, rūpi. Dėl to jaudinasi. Bet dabar nusiraminai? Jau kiek apšilau kojas. O taip apšilai, kad net džemperį nusijėmė iš visų čia. Bet čia, žinai, Redbullis jie davanoja ten dirbti, taip šio, tas, kur, žinai, sintetika. Dėl to šitau karšta. Klausyk, turim dar vieną labai rimtą užduotį, ar tu jai pasiryžus? Taip. O daugybę savo gyvenimo iššūkių šiaip turi? Ar keli juos savo? Sportinius, gyvenimiškus, paprastus. Mes kalbėjom apie tavo mokslus, tu sakai, studijuoji dabar, ar ne? Taip, keliu tikslus, tačiau tenka prioritetus skirti. Šiais metais man buvo svarbiausia olimpiada, tai teko metams stabdyti studijas, kad ir kaip nenorėjau. Bet taip, manau, tikslus kaip ir visi keliu. Kokie artimiausi tavo atsivizduok tikslai dabar, kas susijęs su sportu ir su mokslais? Ar su gyvenimu, gal tu žodį ištekėti šiaip ar metus? Ne, šiaip tai ketvirtadienį išskrendu varžybą Šveicarijoje. Tai visai norėčiau startuoti jose neblogai. Ar pirmą kartą būsi Šveicarijoje? Ne. Kaip ten prieš tai sekės tau? Šiaip čia labai įdomios varžybos. Kodėl? Standartinės. Trasa yra 9 km ir vienu metu paleidžia 300 valčių, be jokios eilės tvarkos, takelių. Ir tai būna ne tiek lenktynės, kiek kova dėl vietos. Visi daužome sirklais. Apie plaukinėjom, nu, tokios nestandartinės, bet to pačiu labai įdomis. Ignai, atnešku mergaitį kastetą mes duosim į kelionę, kad jis turėtų kaip atsimušinėti. O kaip jūs kovojate? Esi gausi, tai reikia su šalmu plaukti? Ne, per galvą negaunam, bet valtim tikrai kliūna. Būna. Bet yra kas užmojavęs, pavyzdžiui, kažkam, kad ir netyčia? Esu mačius, kaip ukrainiečiai vyrai kartą susimušę valtyje, tai pradėjo vienas kitas pardyt, daužyt. Tarpusavė, tarpusavė su kita valtyje? Ne, tarpusavė. Šaunuoliai. Labai gerai. Ir klotui yra gana tolerantiški, tai tokių vaizdų retai, kada tenka matyti. Supratau. O papasakau, kad tai gerai, tai čia yra tokios pakankamai ekstremalios varžybos, ar ne, aš kaip spantu? Ekstremalius galbūt apskritai reikia šiuo metu varžybų, nes paskutinės varžybos, kuriuose dalyvau, buvo olimpiada, o kitos bus tik pavasarį, tai reikia palaikyti tai formai. Adrenalinui. Kokia. Adrenaliną kalt gerą, ne? Žiūrėk, dar vieną gerą adrenalino kalimui. Mes turime gavę kelis straipsnius iš interneto, kurie yra apie tave. Ar tu galėtum juos garsiai mums perskaityti ir papasakoti, apie ką čia buvo? Oi. Pirmoji Rio ilgapirščių auka, apvakta Milda Valčiukaitė. Kas čia buvo nutikę? Čia, kai buvau kaimelį ir buvom treniruotis, kambarinės mano stalčius patikrinu. Ir ką paėmė? Paėmė iš piniginės pinigus ir dar kvepalai turbūt labai patiko, tai dar kvepus paėmė. Va taip, va, ar ne? Mhm. Ar suradot? Deja, labai stengiamės, tikrai... olimpinės mūsų rinktinės delegacijos vadovas stengiasi, bet jie nelabai atsižvelgė tos mūsų prašymus. A ne? Neįdomu jums buvo. Tai atpirko tau kvepalus? Taip, gavau dovanų nuo prezidentės kvepalus. Jos asmeninius pusė buteliukų likė? Kur? Ne, šiaip iš tiesų labai gražus žestas, leido išsirinkti, pati pasipėti. Ar ne? Pokalbį. Tai faina. Taip va. Taip, kurtas, žinai, Fragrance by Dalia. Būtų rimtas. Taip, žodžiu, susigrįžinai savo kvepalus, ar ne? Taip. Bet aš įsivaizduoju, koks ten buvo vajus iškylos, o tu ispaniškai moki ką nors? Ispaniškai nemoku, bet Brazilijai kalba portugališkai. Portugališkai, atsiprašau, aš nesu buvęs Jonas, jisai žino. Bet portugališkai ir ispaniškai labai panašu turėtų būti, ar ne? Ne, kaip tik labai skiriasi. Skiriasi? Mhm. Tai ar yra kas nors, kas tenai rankom paskešėjo, pavyzdžiui? Ne, bet organizacija nebuvo itin gera olimpinės žaidynėse. Nebevažiuosi daugiau tenai. Į Rio? Na, nežinau. Jeigu darys kitais, jeigu darys po 20 metų. Tai jau po 20 metų gal ir nespratuosi. Bus trenerė. Koks antras straipsnis? Nenoriu būti žvaigždė ir nesijaučiu. Tai va, no. Kaip tik diskutavom prieš tai. Taip.
stebėjusi, kad net pažįsta kažkur mane žmonės ir nežino. Tai aš pasakiau, kad tikrai nežino ir labai buvo sunku patikėti. Bet tu prisistatai, pavyzdžiui, jeigu eini į restoraną, labai dieną, gal yra staliukas, nėra, bet aš čia Milda Bronzas. Ne, tikrai neįsakau, neįsureikšinu to. A, tiesiog apsiskrišini. Tai žvaigždė neplanavai būti? Ne, niekada neplanavau. Gerai, Facebook'e esi užsirašęs, kad taip čia aš Milda, taip čia aš laimėjau bronzą. Ne, nesu. Nesi, supratau, nėra cover picture pas tave padaryta šitas. Deja. Gerai, šaunuolim. Tai kaip ir laidos pradžioje sakiau, kuklindama. Ir paskutinis? Paskutinis, tai aš tokią straipsnį, jeigu tvarai, tai nemačiau. Ignas apie jį papasakos, pačiau, nu, paskaityk garsiai. Mano turbūt citata, ieškau to vienintelio ir ieškosiu, kol rasiu, tai... Nebuvo tokio straipsnio, tavo citatos? Na, aš tai neatsimenu, galbūt. O tu ieškai to vienintelio? Na, jau radau, tai. Turėjau tą vienintelį? Dabar jau neieškau. A susižadėjai su juo? Ne. Tai čia tas riteris? Nežinau. Tu slepi savo santykius? Kodėl? Neslepi, bet neviešini. Tai, jeigu, ne, kaip čia pasakyti, neslepi, bet ir neviešini. Ai, nesislapstai gal taip, ar ne? Supratau. Ir mums ne šiandien nepasakysi, su kuo tu draugavai. Na, manau, tai nėra labai aktuali tema. O būna mišrus, ne, nėra labai aktuali, bet labai šiaip smagu, sužinot. O būna mišros valtys, pavyzdžiui. Vyras su motim ir kloja, pavyzdžiui. Šiaip nėra, bet tai kelia labai didelį tokį susidėmėjimą, jeigu būtų. O yra tik tai paralimpinėse žaidynėse. Geras. Bet olimpiadui nėra, bet nenustepčiau, jeigu būtų po kiek nors metų. Ir jūs būtumėt šita pora, taip žiūrėjau, jaunoji pora būtų iniciatoriai, aš manau, ar ne? Žiūrėsim. Tavis, ta žmogus moka ir kloja? Moka. Nu tai vat, labai gerai ir linkiu. Milda, pabaigai, tavo linkėjimas jaunoms, žavioms damoms, kurios nori ir mokytis suspėti, ir pasiekti kažkokių tai rezultatų sporte, gal jos kažką sportuoja, įkvėpkės tokį kažką motyvacinio sakinuką gerą. Palinkėčiau jum klausyti savo širdies ir daryti tai, ką jūs senai svajojate ir ko jūs labiausiai norite. Ir nežiūrėti, ar kitiems žmonėms patinka tai, ką jūs darote, ką sako jūsų tėvai ar artimiai. Tiesiog žiūrėkite, kokios yra jūsų svajonės. Kokia tavo svajonė, jeigu garsiai galima sakyti? Dabar mano svajonė, jeigu susijusiu su irklavimu, tai yra atsirinkti kitas olimpines žaidynės. Patekti ir paimti auksą, tai? Na, auksas, tai kol kas, man atrodo, nereali svajonė, bet norėčiau, aišku, medalį laimėti. A, ne? O tai klausyk, tai kodėl nereali? Yra, manai, stipresnių sportininkų ir šį kartą tau pasisekė? Ne, tiesiog atsigrėžiu visus metus, kiek buvo darbo įdėta ir aš žinau, kiek manęs laukia daug per tos 4 metus ir aš nežinau, ar man pavyks tai padaryti dar kartą. O sportininkui ne tik iškovoti medalį, bet ir patekti olimpinės žaidynės, tai yra daug jau? Taip, patekimas olimpinės žaidynės yra tikrai nemažas žingsnis sportinio karjerai. Kokį šansą turi, pavyzdžiui, ir klaime Ignas patekti olimpinės? Na, jeigu būtų ir tavis ilgiau, tai galėtų tokį pretenduoti. Tad dabar 4 metus, jeigu padirbės, yra šans? Teoriškai yra, praktiškai nežinau. Ką tu čia veiki dar? Ačiū tau, Milda, labai šaunuolė, buvo labai smagu su taim pabendrauti, tikiuosi tau neprailgo. Ne. Linkim didelių pasiekimų ir be jokios abejonės auksų už 4 metų, mes tikrai užisirksim. Gerai, ačiū. Ačiū tau, čiau. Zip FM.